Taip, savo klajonių po gimtąją Klaipėdą metu mes jau kalbėjome apie Danės skverą ir jo apylinkės. Tačiau tuomet nebuvo čia nei tilto, užsilikusio nuo pirmą kartą uostamiestyje organizuoto festivalio Italų dienos, nei šiek tiek labiau nutolusių naujų daugiabučių statybų, kurios vis labiau plečiasi ir artėja prie senamiesčio šerdės. Tad sulaukus kone balandžio vidurio ir kartkartėmis vis dar sniegų trumpam nubalinant pilką asfaltą, kviečiame jūs trumpai ekskursijai virš senųjų Klaipėdos stogų. Juolab naujienų šiose apylinkėse tikrai yra. Štai pavyzdžiui, Bastionų namų projekte numatyta pastatyti 15 gyvenamųjų namų, suskirstytų į 6 kvartalus. Planuojama, kad visas projektas bus įgyvendintas maždaug per 8 metus, o užbaigus statybas čia apsigyvens apie 2000 žmonių. O štai šis laikinas tiltas, ant kurio puikuojasi skambus užrašas, čia prasideda bendrystė, tapo tarsi simboliu ilgai uostamiestyje lauktam Bastiono tiltui atsirasti. Juolab pirmieji darbai, vietoje ilgus metus valdininkų stalčiuose dulkėjusių dokumentų, jau pradėti. Tai pastato Bangų gatvėje 11 perėmimas visuomenės poreikiams iš privačių asmenų, tad šis beveik 100-metį skaičiuojantis pastatas jau nugriautas ir jo vietoje numatyta pradėti tiesti Bastionų gatvę. Bei tikimasi per artimiausius 5 metus pastatyti naują tiltą per Danės upę. Be tilto statybos planuojama rekonstruoti aplinkinės gatves, įskaitant Gluosnių gatvę ir Skersgatvį, siekiant pagerinti infrastruktūrą ir susisiekimą šioje miesto vietoje. Tad visai gražios perspektyvos laukia mūsų mylimo miesto, o tęsiant šią mūsų kelionę, tikimės, jog nepamiršite Klaipėda TV kanalo, palaikyti savo patiktukais ir komentarais. Kanalo prenumerata mums taip pat labai svarbi. Tad nepraleiskite naujų video ir ačiū, kad esate kartu.